Diena, esu Vaiva Kovo nacionalinės mokyklos komunikacijos skyriaus vedėja ir šiandien sveikinuosi su jumis jau antrą kartą šiais metais vykstančioje konferencijoje, kuris skirta aptarti su parama už deklaruotus plotus ir gyvulius susijusias aktualijas. Smagu, kad susitikime dalyvauja ir Žemės ūkio viceministras Egidijus Giedraitis, kiti kolegos iš Žemės ūkio ministerijos, taip pat mūsų socialiniai partneriai, ir žinoma gausus būrys savivaldybių Žemės ūkio skyrių, seniūnijų atstovų. Pirmiausia, truputėlis techninės informacijos. Tai prieš pradėdama susitikimą informuoju, kad daromas jo įrašas ir po susitikimo šis įrašas bus paskelbtas agentūros interneto svetainėje. Visi klientai, kuriems aktuali ši tema, galėtų susipažinti su susitikimo metu pateiktą informaciją. Taip pat siekiant transliacijos kokybės iš karto prašymas, kol nekalbate, išjungti mikrofonus ir kameras, o prieš planuojant kalbėti, pirmiausia pakelti virtualią ranką. Klausimus prašymas užduoti po visų prezentacijų, kuomet yra numatytas darbotvarkėje tam skirtas laikas. O į klausimus, kuriuos atsiuntėte iš anksto, atsakysime prezentacijų metu, o keletą likusių klausimų atsakysime iš karto po susitikimo. O jeigu matysite, kad kyla naujų klausimų jau po mūsų susitikimo, juos kaip visada galite užduoti mūsų interneto svetainėje, tam skirtoje skiltyje susisiekite ir kolegos tikrai operatyviai pateiks atsakymus. Ir kad mūsų susitikimo organizavimas galėtų būti nuolat tobulinimas, prašymas konferencijos metu arba iš karto po jos užpildyti konferencijos klausimų atsakymų skiltyje jau pateiktą klausimyną, anketą renginio organizavimo kokybės vertinimo. Šiandien turėsime 3 pranešimus. Pirmiausia, Žemės ūkio ministerijos atstovė Jolanta Ašmonienė pristatys įžvalgas dėl 2023 metais pateiktų paraiškų išmokoms už deklaruotus plotus ir gyvulius gauti ir pateiks informaciją apie planuojamus pokyčius dėl šių išmokų. Agentūros atstovai Enrika Raibytė ir Liutauras Šimkus pristatys apžvalgą apie planuojamus mokėjimus pagal pateiktas paraiškas, ir pateiks svarbiausią informaciją apie patikrinimus bei ANSIS rezultatus. O kaip jau minėjau, konferencijos pabaigoje laikas diskusijai. Ačiū ir dabar norėčiau pakviesti tarti žodį Žemės ūkio viceministrą Egidijų Giedraitį. Labas rytas, ar girdžiuosi? Taip. Gerai. Tai dėkui už suteiktą žodį, pasistengsiu labai trumpai. Tai pasėlių deklaravimas čia galbūt pats didžiausias metų iššūkis buvo visiems. Jis įvyko ir mes šiuo metu jau ruošiamės kitiems metams. Tai Žemės ūkio ministerija atsakinga už taisyklės, už strateginio plano įgyvendinimą, kur pirmame ramstyje patys didžiausi pinigai yra tiesioginiam išmokom ir ūkininkam, tačiau be kolegų, be partnerių ministerija tikrai to nepadarytų. Tai visų pirma, labai svarbu yra Žemės ūkio duomenų centras, kur yra PPISA sukasi, kur jie tiesiogiai įgyvendina tą, ką mes sugalvoja. Šią progą dėkoju kitiem labai svarbiem partneriam, tai savivaldybių Žemės ūkio skyriam ir seniūnijų Žemės ūkio specialistam, kurie taip pat labai svarbus yra, nes aš šiemet net nesidomėjau, bet pernai virš 90% paraiškų buvo patvirtinta būtent seniūnijose, tai tik tai 8–9% ūkininkų patys pasitvirtina, galbūt dalis pildosi namie, bet vis tiek ateina į seniūniją pasitikrinti. Ir galbūt paskutinis ir šiuo metu pats svarbiausias partneris yra mokėjimo agentūra.
kuri administruoja, daro patikras ir, na, kažkaip visi tie dalyviai esam labai svarbus ir, na, tiesiog dėkui, kad mes visi kalbamės. Dėkui ir tiem skyrių vedėjam ir seniūnijų specialistam, kurie nepabijo parašyti, paklausti, nes tiesiog deklaravimo metu šiemet, ką galime pasidžiaugti, kad nebuvo nei vieno sutrikimo iš tiesų, tik tai kartais vakarais būdavo atnaujinimai daromi. Pati sistema, net nežinau, bet turbūt 80% pasikeitė, tai dėl kitų metų čia Jolanta pristatinės, ką mes šiuo metu darome, bet jeigu pernai turbūt keitėsi 80% viso to papaiso, na tai labai tikimės, kad kitiems metams gal dar reiks kokius maksimum 10% pakeisti, bet tai irgi vien tik tam, kad, na, ūkininkam būtų aiškiau, lengviau. Aišku, labai turbūt svarbu, kad ir ministerija konsultavo, tai būtent čia Rasos ir Jolantos Ašmonienės skyrius, kur ir ketvirtadieninės konsultacijos buvo, Rolanas su Skirmantu, kur ir Jurgita Čeponienė turbūt, kur daugiausiai atsakinėjo į laiškus, tai irgi labai svarbus dalykas. Mes kaip tik su departamento direktorė Jurgita Stakėnienė prieš savaitę buvom direktorių pasitarime, tai kažkaip berods, kad išgirdus, kad mes konsultavome, tai o kaip tik girdėjom Danijoje, kad labai prastai vyko procesas, ūkininkai nesusidomėjo ekoschemomis. Tai jie sako, tai mes dabar kitą žiemą konsultuosime ūkininkus, nes gal jie labiau susidomės. Tai smagu, kad Lietuvoje tai įvyko ir kad ūkininkai paprašė visų pinigų ir nei vienas euras, tikiuosi, nebus paliktas kitiems metams. Viską bus galima išdalinti, kas priklauso. Žinau priekaištą iš savivaldybių, kad labai norėjo mokymų daugiau seniūnijų specialistam, bet fiziškai tai nebuvo įmanoma. Mes apie tai kalbėjom, bet dėja tiesiog pritrūko laiko. Tai labai tikiuosi, kad ruošiantis jau 24 metų deklaravimui tam tikrai rasime laiko ir tie mokymai įvyks gyvai, ne nuotoliu. Na ir gal tiek ir užteks pradžiai. Tai jo, mes čia šiandien esame svečiuose, tai linkiu gero renginio, gerų pranešimų. Aš pats irgi stengsiuosi viską išklausyti, jeigu reikės sugrįžti į diskusiją. Ir dėkui už dėmesį. Agentūros direktoriaus pavaduotoja, atliekantį direktoriaus funkcijas, Tomo Orlinskio. Prašau, Tomai. Sveiki visi. Malonu, kad šitą šiltą rudens dieną mes susitikome pakalbėti apie tai, kas laukia netrukus, o netrukus laukia jau pirmosios išmokos, avansinės išmokos yra planuojamos nuo spalio 16 dienos pradėti mokėti. Ir taip, šie metai tikrai yra labai didelis iššūkis, ne tik tai dėl to, kad mes turime naują strateginį planą ir naujas paramos priemonės, naujus reikalavimus, bet ir dėl klimato kaitos, kurie turbūt visi matome, tai oras tikrai nelepino šiais metais ūkininkų, turėjome ir sausras, turėjome ir šalnas ir visa tai turbūt atsiliepia tiek ūkininkų planams, tiek ūkininkų laikui, kurie galėjo skirti susipažinimui su naujais reikalavimais ir taisyklėmis, kiek laiko galėjo skirti deklaravimui, kiek laiko galėjo skirti ir turėjo skirti nama agro naudojimui, kad atsiųstų nuotraukos ir įrodytų, kad negalėjo vykdyti vienos ar kitos veiklos dėl force majeure aplinkybių. Tai tikrai didelis šiemet buvo iššūkis, bet tikrai manau, kad visi susitvarkėme, bent jau iki šios akimirkos tikrai dar darbai nėra baigti. Mes kaip mokėjimo agentūra darome, dar vis baiginėjame paskutinius patikrinimus, kuriuos turime atlikti.
Šiemet pirmą kartą Lietuvos mastu mes panaudojame visiškai ir pilnai mūsų naują nuolatinio laukų stebėjimo informacinės sistemos duomenis. Ir galime pasidžiaugti, Liutauras vėliau pristatys skaičius, bet galime pasidžiaugti, kad iš principo visa Lietuvos teritorija, galime sakyti, kad laikosi įsipareigojimų ir atitinkamą paramą įgauti. Ir mes esam pasiruošę mokėti avansinės išmokas, o nuo gruodžio 1 mokėti galutinės išmokas. Nors tai yra tikrai didelis iššūkis šiemet dėl naujų reikalavimų ir ekoschemų, ir geros agrarinės būklės reikalavimų pasikeitimų. Tačiau mūsų tikslas išlieka tas pats - mokėti tuo pačiu tempu, kaip mes mokėjome pastarosius 5-6 metus. Tai yra, kad didžioji dalis pareiškėjų, 98-99% pareiškėjų gautų tiesioginės išmokas iki metų pabaigos. Taip pat ir avansinės išmokas norime išmokėti didžiai dalį paramos gavėjų, tai tempas mūsų lieka toksai pat. Bet aišku, yra tam tikros detalės, tai yra dėl tam tikrų ekoschemų reikalavimų, kurie persikelia į kitus metus. Pagal tas schemas mes išmokų negalime mokėti, reikės sulaukti to termino pabaigos, tų paskutinių įsipareigojimų ir tik tada galėsim pagal tą schemą išmokėti. Bet didžioji dalis išmokų bus mokama taip, kaip ir buvo numatyta. Vis labiau matome, kad paramos gavėjai naudojasi Namagro programėlę. Šiemet tikrai reikėjo ją nemažai pasinaudoti, pranešant apie force majeure aplinkybės. Tikrai gavome rekordinį skaičių nuotraukų šiais metais ir buvo techninių nesklandumų. Pripažįstam, tikrai nesitikėjom turbūt, kad per dieną gausime po kelis tūkstančius nuotraukų, kurias reikės greituoju būdu apdoroti ir kad ūkininkai matytų, kad tikrai tos nuotraukos yra gautos, nors pranešimas kaip ir yra ūkininkui pateikiamas, kad ačiū už išsiųstą nuotrauką, bet pačios nuotraukos arba pačio išsiuntimo fakto jisai mūsų informacinėme portale iš karto negali ir negalėjo matyti. Tai taip, tai buvo viena iš tokių technologinių problemų, bet ši problema jau yra beveik išspręsta ir ruošiamės kitiem metam, kad ta problema nepasikartotų. Tai tokie techniniai nesklandumai, bet iš administravimo pusės mes jokių didesnių problemų neturime. Enrika pristatys dažniausiai nustatytus neatitikimus paraiškose, jie iš principo nepasikeitė, lyginant su praeitais metais nei kiekiu, nei pobūdžiu, o visi patikrinimai, kuriuos reikia atlikti, tai yra kasdienio darbo dalis. Tai dar vienas turbūt svarbus momentas, kuris galbūt nedažnai yra eskaluojamas ir apie jį diskutuojama, bet mes turim ne tik, kaip čia, iššūkį šiais metais, mes turim ir gerus dalykus šiais metais. Tai vienas turbūt svarbiausių dalykų yra tai, kad atsižvelgiant į tai, kad tai yra naujas periodas, nauji reikalavimai ir turbūt naujovės. Ir visą laiką kyla pirmas klausimas, taip, o kokio dydžio bus sankcijos, kokio dydžio bus nuobaudos. Tai mes tą jau ir savo metinėme laikraštyje bandėm akcentuoti ir per kitas konferencijas ir pranešimus, kad lyginant su senuoju periodu sankcijos yra sumažėjusios. Ne faktiškai, bet teisiškai. Taip, teisės aktuose tos sankcijos yra jau sumažintos, jos yra padarytos labiau proporcingos tiem nustatytiniam pažeidimam, tiek kalbant apie viršdeklaravimo sankcijas, tiek kalbant apie geros agrarinės būklės reikalavimus, turint omeny tai, kad geros agrarinės būklės reikalavimai šiemet yra nauji, daugelį atvejų nauji, tikrai pakankamai griežti. Tai atsižvelgiant į tai, kad tai yra pirmieji metai, buvo priimtas sprendimas kartu su Žemės ūkio ministerija, kad reikėtų pirmais metais startuoti nuo kuo mažesnių sankcijų tam, kad tai nebūtų iš karto baudžiama, o tai būtų paskata tvarkytis į priekį. Taip, tikslas yra netaikyti sankcijas, tikslas yra, kad visi laikytųsi tų reikalavimų. Tai toks tas visų tikslas. Tai tos sankcijos iš tikrųjų šiemet yra teisiškai ženkliai sumažintos, tai turėtų daryti įtaką ir bendram sankcijų kiekiui, sankcijų mastui. Tai tikimės, kad jų bus tikrai nedaugiau, o tikslas yra, kad būtų visą laiką kuo mažiau. Tai Enrika dar tiksliau pristatys detalės, o aš tada dėkoju visiems, tada pakalbėsime dar, kai turėsite klausimų, atsakysime kai kurios klausimus ir prezentacijos, bet jeigu turite papildomų klausimų, tai prašau tada uždavinėti čato
skiltyje ir bandysime online režimu iš karto teikti atsakymus. Tai dėkui visiems ir perduodu žodį tada Žemės ūkio ministerijos atstovei Jolantai Ašmonienei, kad pristatytų tada ministerijos informacijos dalį. Dėkui. Tai labą dieną visiems, ačiū už suteiktą žodį. Kaip jau Tomas ir pristatė, su Jolanta Ašmonienė, ES reikalų ir paramos politikos departamento išmokų už plotus skyriaus atstovė. Pasidalinsiu skaidrėmis, galbūt bus lengviau sekti visą prezentaciją. Tikiuosi girdite ir matote, taip? Matome. Gerai, tai aš kamerą išjungsiu, kad būtų mažiau trikdžių. Bet matau, skaidrės nesikeičia turbūt jums, taip? Pirma skaidrė matosi. Aha, jo, aš matau. Va, viskas gerai pradėjo keistis. Tai kaip jau kažkas yra įsijungęs garsiakalbį, bet matyt gal pavyks užtildyti organizatoriams. Taip, tai kaip ir jau minėjo tiek viceministras, tiek ir agentūros direktorius, tai šie metai buvo pirmi, įgyvendinant naujojo finansinio laikotarpio mūsų strateginį dokumentą, tai būtent Lietuvos žemės ūkio ir kaimo plėtros strateginį planą, kuris buvo patvirtintas praeitų metų pabaigoje. Ir aišku, visą mūsų šį deklaravimo procesą tos reglamentuoja bendrosios mūsų taisyklės, kurios paramos už žemės ūkio naudmenas ir kitus plotus taisyklės, kurios buvo patvirtintos kovo mėnesį po ilgų diskusijų ir bendro darbo visų institucijų. Ir tik tai primenu, visi žinom, kad deklaravimas vyko nuo balandžio iki birželio pabaigos ir šiemet, atsižvelgiant, kad ir naujas laikotarpis ir daug visokių naujovių ir galbūt kažkiek tai sistema ne nuo pat pradžių deklaravimo PPIS-as veikia, tai kaip žinot, buvo nuspręsta ir išmokų nemažinti ir pateikusiems paraiškas ir to vėlavimo laikotarpiu. Dabar jeigu pažiūrėti bendrąją statistiką, ką mes matom, aš tik taip noriu atkreipti dėmesį, kad visi skaičiai, kuriuos aš dabar pateikinėju, yra tik tai grinai deklaravimo duomenys, kuriuos teikia Žemės ūkio duomenų centras pasibaigus deklaravimui. Ir tai jokių būdų aš nekalbu apie jau suadministruotas paraiškas, apie tai ir visus plotus, kurie atitinka paramai, matyt, pasisakys ir vėliau Enrika savo pristatymę. Pas mane yra tik tai tokie dar, sakyčiau, teoriniai skaičiai, faktas apie tai, ką jūs patys pareiškėjai deklaravo. Tai gavom šiemet 116 000 paraiškų, deklaruotas plotas labai panašus kaip ir pernai metai, 2,9 milijonai hektarų ir įbraižytų laukų turėjom 113 milijoną, 136 000 vienetų laukų. Kaip ir viceministras bandė pasakyti, didžioji dauguma visgi deklaravosi seniūnijų specialistų pagalba. Savarankiškai šiemet deklaravo 5700 pareiškėjų, tai sudarė 4,9% nuo visų deklaravusių. Jeigu žiūrėti į įbraižytus laukus, tai apie 7% savarankiškai buvo įbraižytų laukų arba deklaruotas 9,8% ploto nuo viso deklaruoto ploto. Dabar jeigu žiūrėti plotą tinkantį bazinėms išmokoms ir visoms kitoms tos mūsų ekologiniams sistemoms gauti, tai tas plotas sudarė 2,86 milijonus hektarų, kai planuota buvo strateginėme plane, kad tas plotas bus apie 2,77 milijonus hektarų. Atrodo šiek tiek didesnis, bet kaip ir sakiau, kadangi ši informacija yra tik tai apie deklaruotą plotą pačių pareiškėjų, po patikrų visų tas plotas kažkiek tai mažėja ir matyt atitiks daugiau mažiau tai, ką mes buvom suplanavę strateginėme plane.
Taip. Bandysiu pakeisti skaidrą, pasikeitė. Dabar jeigu pažiūrėsim pagal atskiras išmokas, ką mes buvom suplanavę strateginiam plane ir kaip visgi mums pasisekė tą dalyką įgyvendinti, kaip pareiškėjai naudojasi tą pasiūlytą paramą, tai jaunųjų ūkininkų turim 3600, plotas jų uždeklaruotas ir už plotą, už kurį yra paprašyta paramos, tai sudaro apie 99, sakykime, 100% nuo to, ką buvom suplanavę, tai tikrai suplanavom daugiau, mažiau palei tiek, kiek ir atėjo. Vidutinis ūkio dydis, bet irgi teoriškai skaičiuojant, yra apie 26 hektarus jaunųjų ūkininkų. Perskirstymo išmokai taip pat turiu pasakyti, kad labai strateginėme plane pavyko nustatyti šitą tokį gana tikslius skaičius, nes jeigu matot perskirstymo išmokai planavom plotą, tai jisai truputį yra netgi didesnis negu buvo strateginiam plane, o pačių pareiškėjų skaičius tai irgi sudaro apie 90% visų pareiškėjų. Tai tikrai dėl šitų dalykų, kaip buvo suplanuota, taip ir pavyko įgyvendinti. Dabar susietosios paramos, ką mes matome, aš kalbėsiu tik apie plotinę paramą, augalininkystės sektoriaus susietąją paramą. Yra mano kolegė irgi taip pat dalyvauja, kuri galbūt pakalbės apie pieninės karves ir paramą jiems truputį vėliau. Tai kaip matot, irgi labai panašiai yra paprašyta paramos už tokį plotą, kuriam buvo ir numatytos išmokos. Tai uogos ir riešutmedžiai tai 100% paprašė, daržovės 99%. Tai tikrai, kaip buvo tikėtasi, taip deklaravimas ir įvyko ir tokiems už tokius plotus yra paprašyta paramos. Dabar jeigu kalbėti apie tos schemas, tai be abejo naujiena šių metų ir šio finansinio laikotarpio, neturėjom tokių dalykų, kai kurios priemonės, sakykime, buvo kažkiek panašios į žalinimo išmokai taikomus reikalavimus, tačiau visgi tai buvo šių metų naujiena ir buvo įvairiausių pamastymų, kad galbūt neateis, nesirinks dalyvauti ekoschemose, bet visgi tie mūsų nuogąstavimai nepasitvirtino ir tikrai matom, kad būtent kompleksinė ekologinė sistema veiklos ariamojoje žemėje buvo ypatingai populiari. Tikrai ūkininkai rinkosi dalyvauti ir mes matom, kad būtent gamybinės veiklos viršijo visus lūkesčius, tiek neriminė tausojamoji žemdirbystės technologijos, kur, kaip matot, yra paprašyta už dvigubai didesnį plotą, negu buvom numatę strateginėme plane. Taip pat augalų kaita, tarpiniai pasėliai. Išskyrus, aišku, tą sertifikuotos sėklos naudojimas, tik tai 50% planuoto ploto gavom paraiškų, bet mes irgi nematom čia didelės problemos. Galbūt ateityje įsivažiuos ir šita priemonė. Ir pradės daugiau, aišku, auginti didesnius plotus su sertifikuota sėkla apsėtus plotus. Kaip ir buvo indikacijos dėl kraštovaizdžio elementų, tai kad visgi nebus labai populiari ši priemonė, taip ir įvyko. Kraštovaizdžio elementų priežiūros nesirinko dauguma pareiškėjų būtent priežiūros, daugiau buvo deklaruota ir siekiant dalyvauti būtent gamybinėse veiklose, visgi rinkosi ūkininkai ir deklaravo žaliąjį pūdymą, tai buvo matyti paprasčiau gyvendinti tą reikalavimą. Kas liečia trumpaamžius medingos augalų juostas, daugiamečių žolių juostas, tai pakankamai gerai dalyvavo ir tikrai nemaži plotai buvo deklaruojami ir čia vietoj problemų kažkokių didelių neįžvelgiame. Kas liečia dėl pievų priežiūros schemos, irgi, kaip matot, apie 91% sudalyvavo
plotas ekstensyviam daugiamečių pievų tvarkyme ganant gyvulius. Nesirinko pareiškėjai eroduotos žemės keitimo pievomis priemonės, bet, kaip sakant, nauja priemonė daugam buvo irgi ir kažkiek tai, sakykime, ir durpžemėm, ir tos eroduotos žemės problematikos įvairios, bet tikėkime, ten ir nedideli plotai pas mūsų planuoti, ir nedideli pinigai. Kas liks, tikrai matom ir kur galim perskirstyti į kitas ekologinės sistemas, būtent padengti trūkumus tose ekologinėse sistemose. Taip pat, ką mes turim, dar nelabai irgi pasirodė populiari visgi tausojanti vaisių, uogų ir daržovių programa, nelabai aktyviai dalyvavo, nedaug ploto atėjo, bet čia galėjo būti irgi, kad buvo bijoma prisimti įsipareigojimų būtent dėl ir tų pačių pavasarinių šalmų. Taip pat sodo uogynų tvarkymas gamtai palankiu būdu, kaip matot, plotas nebuvo sakykime, mažoji dalis suplanuoto ploto atėjo. Ir ekologinis ūkininkavimas, mes skaitom, kad gana neblogai sudalyvavo, nežiūrint irgi dabar kažkiek tai tos neigiamos nuomonės ir tos keliamos problematikos. Ekologiniam ūkininkavime atėjo, aišku, ne tiek plotų, kiek mes planavom, bet vėliau aš jums pristatysiu, kaip mes planuojame spręsti šitas problemas. Tai tiek trumpai pačios tos statistikos, kaip ir minėjau, mes kadangi dar nedisponuojam pilna ta jau galutinė statistika, laukiam iš agentūros tų jau, kaip sakant, galutinių plotų, kurie būtų tinkami paramai, tai apie tai turbūt ir, kaip sakiau, ir Enrika pakalbės. Bet aš dabar norėčiau pakalbėti apie tai, ką iš viso to, kas buvo deklaruota ir palei tuos dabar duomenis, ką mes matom, mes visgi matom, kad reikia atlikti strateginio plano tikslinimą, kitaip mes matyt negalėsim toliau dirbti. Ir dabar turim tokius susikoncentravę į 4 dalykus, pačius svarbiausius, kuriuos jau turėtumėm pasidaryti, kad ir kitais metais jau galėtumėm pritaikyti. Tai visgi kažkaip spręsti tą daugiamečių pievų problematiką ir mažėjimą tų plotų. Taip pat reiktų peržiūrėti būtent ekologinio ūkininkavimo paramos sistemą visą, kaip mes dabar turim susidėlioję strateginiam plane. Taip pat reikėtų nusimatyti priemonės, kaip galėtumėm paskatinti būtent kraštovaizdžio elementų populiarinimą ir deklaruoti kraštovaizdžio elementus, nes irgi tą girdėjome ir iš pačių ūkininkų, ir indikacijas iš pačių seniūnijų darbuotojų, kad visgi ėjo šiais metais matyt pareiškėjai tuo paprastuoju keliu, pasirinkdami žaliąjį pūdymą labiau negu deklaruoti esamus kraštovaizdžio elementus, jau kurie yra iš tikrųjų pas pareiškėją. Tai irgi apie tai turime nusimatyti kažkokių priemonių, kaip galėtume tos kraštovaizdžio elementus populiarinti. Ir taip pat, aišku, reikia peržiūrėti mūsų tą kompleksinę ekologinę sistemą, būtent veiklos ariamojoje žemėje, nes matėm, kad plotai visgi buvo suplanuoti labai, sakyčiau, labai netiksliai. Tai dabar jeigu pereiti prie daugiamečių pievų problematikos, nėra niekam paslaptis, jau turėjom ir ankstesnėme laikotarpyje, kad turime daugiametės pievas išlaikyti atitinkamame lygyje. Tai jeigu iki 23 metų mes galėjom dar susitvarkyti, nes turėjom referencinį laikotarpį 15 metų daugiamečių pievų. Ir mums visgi pavyko, sakykime, netaikyti nei atkūrimo priemonių pievų, tai šis laikotarpis dėja yra kitas referencinis laikotarpis ir jisai mums yra ypatingai nepalankus. Pagal būtent tą referenciją mes turėtume turėti 746 tūkstančius hektarų daugiamečių pievų ploto. Aišku, vyko dėrybos su pirmu strateginio plano keitimu, referencija ta buvo sumažinta
iki 694 tūkstančių, bet vis tiek, nežiūrint to, iš tų preliminarių duomenų matom, kad tas šių metų deklaruotų pievų plotas sieks apie 560 tūkstančių hektarų. Tai mes tikrai esam tokioje situacijoje, kad gali tekti atstatyti apie 100 tūkstančių hektarų pievų. Tai kaip mes dabar siūlome spręsti būtent tą problemą, kaip padaryti, kad tos pievos visgi plotai pievų daugiamečių nemažėtų. Tai visgi siūlytume eiti per tai, kad vienas iš toks galimų sprendimų būdų būtų, kad ūkiai, kurie turi nemažiau kaip 40% daugiamečių pievų nuo deklaruoto žemės ūkio naudmenų ploto arba nuo viso paraiškos ploto, jeigu turi 40% daugiamečių pievų, galėtų dalyvauti būtent toje kompleksinėje ekologinėje sistemoje veiklos tariamojoje žemėje, gamybinėse veiklose, nereikalaujant rinktis negamybinių veiklų. Nes dabar, kaip žinot, yra būtinai 2 gamybinės, 1 negamybinė. Tai tokiu atveju, jeigu pareiškėjai turėtų daugiamečių pievų daugiau nemažiau kaip 40% nuo bendro deklaruoto žūm ploto, galėtų dalyvauti gamybinėse veiklose iš karto. Tada irgi galvojam, kad ūkiai, kurie savanoriškai įkurtų 3% daugiamečių pievų nuo savo deklaruoto žemės ūkio naudmenų ploto irgi galėtų dalyvauti gamybinėse veiklose, nereikalaujant rinktis negamybinių veiklų. Ir taip pat mes galvojam apie naują ekologinę sistemą, tai būtent daugiamečių pievų įrengimui arba atnaujinimui, pagal kurias irgi mokėtume išmokas. Tai dabar parodau labai preliminariai, apie ką mes galvojam, tai būtų ekologinė sistema, nauja ekologinė sistema, kurios mes dar neturime ir dėl kurios reikėtų susiderėti be abejo su Europos komisija ir pakeisti strateginį planą, papildyti. Taip, matau, viceministrė, jūs keliat ranką. Aš ten prie ankstesnės skaidrės dar noriu sugrįžti. Užakcentuoti, kad 8 gabas kitais metais bus privalomas. Tiesiog, nes čia taip Jolanta labai pozityviai pabaigė su tą skaidrę, tai kad ar 3% ar 40%, bet 8 gabas su 4% jis bus privalomas tų negamybinių. Mes negalim nuo jo atleisti. Tai tik tiek, atsiprašau. Gerai, būčiau tą ir užakcentavusi vėliau, kad viskas gerai. Taip, tai dabar, jeigu kalbam apie naują potencialiai galimą priemonę, tai turiu pasakyti, jinai būtų būtent ariamo žemės vertimas daugiametėmis pievomis, viena iš veiklų. Tai būtų įkuriama plotuose, kurie, aišku, neįskaitant eroduotų žemių arba ariamųjų durpžemių teritorijos, nepatektų į tos plotus, bet kadangi tiem plotam yra atskiros ekologinės sistemos, bet tai mes kalbam apie ariamą žemę, kuri paskutinius metus buvo deklaruota kaip ten, sakykime, 1., 2. grupės augalai, būtent ar 3., 4. Tai tokios žemės būtų tinkamas būtent plotas, ariama žemė. Ir turėtų būti verčiama į nemažiau kaip 0,5 hektaro ir tie laukai nemažesni kaip 10 arų, čia jau yra ta mūsų bendra tokia nuostata, kad į visas paramos priemonės ateina tokie plotai mažiausi. Na ir, kaip sakant, tokie preliminarūs įsipareigojimai, kad, sakykime, iki Liepos 1 dienos, pirmaisiais metais ariamo žemėje būtų įsėtas daugiamečių žolių mišinys. Aišku, būtų įsipareigojimas nepersėti kultūrinėmis žolėmis 2., 5. įsipareigojimų metais. Tvarkyti 2. ir vėlesniais paramos metais pievą reikėtų šienaujant arba nuganant, bet būtų taikoma ta mūsų bendra pievų priežiūros tvarka, jinai nebūtų nieko išskirtinė.
Ir aišku, nebūtų galima naudoti augalų apsaugos produktų, mineralinių bei organinių trąšų būtent tose plotuose ir, kaip ir sakiau, įsipareigojimas būtų 5 metai. Dabar ekspertai yra apskaičiuotos tokios kompensacinės išmokos, tai sakykime, 253 eurai už hektarą už pirmos, antros grupės vertimą pievomis, tai kaip žinot, pirmoje grupėje yra visi augalai ariamojoje žemėje, antra grupė azotą kaupiantis augalai, žirniai, pupos ir panašiai. Ir antra išmoka būtent būtų mažesnė šiek tiek, apie 128 eurus už hektarą, jau čia kalbėtume apie augalus, kurie yra jau ir tais prieš tai metais buvo apsėti žoliniais augalais. Tai 3., 4. grupė ir aišku žaliojo pūdymo, jeigu plotas bus verčiamas į daugiametės pievas, kadangi jau tose plotose žolės ir taip dominuos, tai ta išmoka atitinkamai mažesni praradimai ir išmoka būtų mažesnė siūloma. Galvojam, kad ir planuojam, kad plotas per visą laikotarpį likusi naujų pievų galėtų būti apie 24 000 hektarų. Ir tokiai veiklai skirtas biudžetas sudaryta apie 14,3 milijonus eurų. Tada antra veikla, būtent tos pievos, daugiamečių pievų įkūrimo ir atnaujinimo, būtent būtų susijusi su pačių daugiamečių pievų vertės didinimu. Tai būtų įgyvendinama daugiametėse pievose ir ganyklose, tai būtent jau 5 metų ir daugiau pievose. Ir tada pareiškėjas pirmaisiais paramos metais įsipareigotų į tinkamai paruoštą pievą, į esančią pievą iki Liepos pabaigos įsėti daugiamečių augalų mišinį, būtent, kad būtų didinama pievos augalų rūšių įvairovė, vertė pievos, įsipareigojimas be abejo nesarti, prižiūrėti, taikant ir šienauti bendrą pievų priežiūros tvarką, netręšti, nekeisti hidrologinio režimo tos teritorijos. Įsipareigojimai irgi būtų 5 metams, išmoka mokama irgi 5 metus. Galėtų būti apie ekspertų paskaičiavimo apie 72-73 eurus už hektarų. Planuotume, kad galėtų būti per visą likusį laikotarpį iki 27 metų atnaujinta apie 128 000 hektarų pievų ir biudžetą numatytume apie 35,7 milijonus eurų. Taip, tai dėl pievų būtų turbūt tiek pasiūlymų. Tada dar, jeigu pereitume prie ekologinių ūkių plėtros problematikos, tai kaip žinot, šita visa Rusijos karinė invazija į Ukrainą ir išprovokuota energetinė krizė pakoregavo tiek visuomenės požiūrį ir galimybės maitintis ekologiškų maistų, tiek ir tą patį apsirūpinimo maistų klausimą paaštrino, dėl ko, sakykime, krito tiek vartojimas, tiek ES, tiek ir likusiame pasaulyje. Ir irgi stebime paskutinius metus, kad ekologinės produkcijos supirkimo kainos, šiaip palyginti su tradicinio ūkininkavimo kainomis, irgi tie skirtumai mažėja. Ir mūsų skaičiavimais šiais metais matom, kad ekologiškai ūkininkaujančių plotai Lietuvoje sumažėjo apie 6% palyginti su 22 metais. Ir taip pat matom, kad mes jau sunkiai galėsim pasiekti tą mūsų privalomą nusimatytą jau tikslą iki 30 metų padvigubinti ekologinius plotus iki 16%. Tai irgi ieškom sprendimo būdų, kaip galėtume paskatinti bent jau tų ekologiškai ūkininkaujančių arba tų mūsų dabar jau turimų plotų ekologinių, kad jie nesitrauktų. Tai kadangi šiais metais ekologiškai ūkininkaujantis negalėjo rinktis visų gamybinių veiklų mūsų iš kompleksinės ekologinės sistemos,
Tai visgi įvertinom su ekspertais, dar kartą peržiūrėjom ir pačių išmokų apskaičiavimo tvarką. Ir visgi nusprendėm, kad ekologiškai ūkininkaujantis galės dalyvauti irgi visose gamybinėse veiklose, nes iki šiol negalėjo dalyvauti sertifikuotos sėklos veikloje, tai nuo kitų metų jau galės dalyvauti ekologiškai ūkininkaujantis, būtent rinktis ir šią gamybinę veiklą. Taip pat ekspertai perskaičiavo dar kartą išmokas, pasižiūrėjo būtent su kainų, įvertino kaino pokyčius ir matom, kad galime padidinti išmokas nuo kitų metų ekologiškai ūkininkaujantiems apie 15–16%, priklausomai nuo augalų rūšių, atskiroms augalų rūšims. Taip pat irgi siūlysime, kad būtų nemažinamos išmokos ir didesniems ekologiniams plotams, būtent viršijantiems 200 hektarų. Iki šiol mes buvo virš 200 hektarų buvo taikytas 30% mažinimas, tai nuo kitų metų irgi planuotume nebemažinti išmokų už ekologinį plotą. Ir taip pat galvojam, kad būtų tikslinga visas ekologinio ūkininkavimo veiklas, įskaitant ir perėjimą prie ekologinio ūkininkavimo, būtent remti iš antro ramsčio, iš kaimo plėtros fondo lėšų. Būtent šis pakeitimas dėl to paskutinio siūlymo, kad sukoncentruoti visas ekologinio ūkininkavimo išmokas į antrą ramstį, užtikrintų ir stabilumą, ir aiškumą, būtent ne vienerius metus jau ekologiškai ūkininkaujantiems, būtų tikrai patogiau ūkininkui, kad dalyvaudami perėjime prie ekologinio ūkininkavimo priemonėje ir deklaruodami ekologinį ūkininkavimą, paramą gautų tik iš kaimo plėtros lėšų. Nes nereikėtų, sakykime, kaip šiuo metu, kaip šiais metais, kad dėl vienų kultūrų kreiptis į ekologinės sistemas, dėl kitų kultūrų į kaimo plėtros priemonės. Tai ir toks sprendimas mūsų irgi, aišku, reikštų, kad ekologinės gamybos paramos visų sukoncentravimas viename ramstyje leistų mums irgi geriau valdyti ekologinių ūkių plėtrai būtinas lėšas. Ir sakykime, jeigu laikotarpio pabaigoje pritrūktų lėšų, tai jų būtų galima pridėti tiek ir iš nacionalinio biudžeto. Nes antram ramstį kaimo plėtros, tai mūsų ramstyje yra numatytas kofinansavimas, galėtume iš nacionalinio biudžeto skirti papildomai lėšų, kai tuo tarpu pirmam ramstyje, būtent kai kalbam apie tiesioginės išmokas, tokios galimybės nėra. O pirmo ramsčio yra vienintelė galimybė, tai mažinti jau numatytas išmokas. Tai tokie mūsų būtų siūlymai dėl ekologinio ūkininkavimo. Ir dabar pereinam prie būtent kraštovaizdžio elementų, kaip galėtume juos populiarinti, kokiais būdais, kad ir tiek ūkininkai irgi būtų suinteresuoti deklaruoti ir prižiūrėti visus taikomus ūkyje esančius kraštovaizdžio elementus. Tai kaip ir sakiau, jau kaip pagal deklaravimo duomenis matom, kad rinkosi ir ne tik mažas pareiškėjų skaičius deklaruoti būtent kraštovaizdžio elementus, bet ir pats plotas buvo gerokai mažesnis, negu mes numatėm strateginėme plane, o visgi iššūkiai ateityje jie tik tai didėja, jie yra keliami tikrai ambicingesni, būtent aplinkosaugos ir biologinės įvairovės išsaugojimo tikslai yra aukštesni negu palyginti su visomis kitomis strategijomis, tiek europinėmis, tiek ir mūsų vietinėmis. Tai dabar aš pakalbėsiu, ką mes matom ir kaip matom, kad galėtume įtraukti kraštovaizdžio elementus į norą deklaruoti ir kaip jie galėtų būtent pareiškėjai dalyvauti su kraštovaizdžio elementais būtent toj mūsų populiariojoje
gamybinių veiklų arba veiklos ariamojo žemėje ekologinėje sistemoje. Aš jums iš karto rodysiu vizualizaciją, nes tikrai pirmas įspūdis gali pasirodyti labai painus, bet ramiai pažiūrėjus, paklausus, manau, suprasit, apie ką mes kalbam. Tai mes kalbėtume būtent apie ekologinės sistemos veiklos ariamojoje žemėje, būtent veiksmingumo ir efektyvumo metodikos tikslinimo. Kaip žinote, dabar mes turime ketvirtą alternatyvą, kad norint dalyvauti gamybinėse veiklose, reikia deklaruoti 4% negamybinių elementų. Šiemet tie visi 5 mūsų procentai atėjo daugiausia per žaliąjį pūdymą. Ir galėjo būtent pareiškėjai su mūsų ketvirta alternatyva, taip kaip buvo dabar, sudalyvauti gamybinėse ekoschemose. Tai dabar ką mes siūlome būtent dėl kraštovaizdžio elementų, kaip viceministras jau ir minėjo. Atsimenam, kad GAB 8 nuo kitų metų jisai privalomas, išimties nebebus taikoma, reikės turėti 4% kraštovaizdžio elementų. Tai yra mūsų ta pirmoji būtent alternatyva, kad jeigu bus deklaruojami 4% kraštovaizdžio elementų, būtent tų elementų, kurie yra tikrieji, išskyrus ežias ir palaukes, tai būtent jeigu bus deklaruojami vandens telkinių pakrantės, apsauginės medžių krūmų juostos, medžiai krūmai pavieniai ir jų grupės, akmenynai, kūdros, užmirštančios vietos, nereikalausim prižiūrėti, tik tai reikės užsideklaruoti ir jeigu tai sudarys 4%, galės iš karto eiti į gamybinės veiklas, nereikės rinktis negamybinių veiklų. Antra alternatyva irgi yra iš GAB 8, kada jau privalomai yra sakoma, kad 3% reikia turėti kraštovaizdžio elementų ir dar 4% antros, trečios grupės augalų, kuriuose nebūtų naudojami augalų apsaugos produktai, mineralinės trąšos. Tai vėlgi tokia pati alternatyva yra atitinkamai GABas, kur mes nereikalaujam tų 3% kraštovaizdžio elementų prižiūrėti, jie tik tai turi sudaryti ne mažiau kaip 3% nuo to deklaruoto ploto, gali eiti į gamybinės ekoschemas. Nereikia rinktis negamybinių ekoschemų. Būtent priežiūros kraštovaizdžio elementų ar medingų augalų juostų daugiamečių ir vienmečių. Dabar trečia alternatyva būtų. Jeigu iš tų 4%, kurie yra reikalaujami pagal GAB 8, 1% pasirinktų prižiūrėti, būtent per ekologinę sistemą kraštovaizdžio elementų priežiūrą, už kurią, kaip žinom, irgi yra mokamos papildomos išmokos. 3% galėtų rinktis bet kokių kitų negamybinių elementų ir galėtų vėlgi eiti į gamybinės ekoschemas be jokių apribojimų. Kaip ir sakiau, atrodo labai komplikuotai, tačiau ramiai pagalvojus ir pažiūrėjus, tikrai iš bet kurią tą vieną alternatyvą pasirinkus būtų galima laisviau dalyvauti gamybinėse ekoschemose, taip savo ruožtų paskatintume galbūt ir tų pačių esamų jau turimų kraštovaizdžio elementų deklaravimo. Taip, tada, ką mes dar apie ką galvojam, tai irgi bus peržiūrėti ir pagal galimybės didinsim visų kraštovaizdžio elementų užskaitos koeficientus, kas irgi lengviau leis surinkti tos privalomus procentus tiek GAB-ui, tiek ir norint dalyvauti ekologinėse sistemose. Taip, ir tada irgi galvojam apie peržiūrą būtent pačių išmokų dydžių už kraštovaizdžio elementų priežiūrą ir galbūt galėtume irgi pritaikyti tą iki 30% didinimą būtent tų pačių išmokų už kraštovaizdžio elementų priežiūrą. Taip, tai tiek būtų naujienų su kraštovaizdžio elementais. Ir tada norėtųsi pereiti prie tų mūsų jau populiariųjų gamybinių veiklų.
Kaip ir minėjau, tikrai buvo labai populiarios gamybinės veiklos. Ir kaip matot, neriminės žemdirbystės 2,6 karto daugiau deklaruota ploto, negu buvom suplanavę. Ir gal aš iškart jums parodysiu, kokie yra tie mūsų siūlymai ir pakomentuosiu. Tai kaip ir sakiau, neriminiai žemdirbystei buvo išmokos vienodos tiek už tiesioginę sėją, tiek ir už skutimą. Bet visgi tiesioginė sėja, jinai tikrai yra reikšmingesnė ir mažinant šesdą, todėl manytume, kad nuo kitų metų padaryti neriminės žemdirbystės kaip ir 2 išmokas, nustatyti 2 išmokos dydžius, būtent už tiesioginę sėją, kur galvotume, kad galėtų realiai būti apie 200 000 hektarų tikrai, kurie naudoja tos tiesioginės sėjos technologiją, už skutimą būtų kita išmoka mažesnė, kur likęs plotas apie 900 000 hektarų galėtų būti paremtas. Tai būtent toksai būtų sprendimas dėl neriminės žemdirbystės. Ir irgi galvojam ir dar tariamės su ekspertais ir diskutuojam su socialiniais partneriais. Galbūt būtų tikslinga irgi pakeisti ir įsipareigojimų laikotarpį, kad, sakykime, už kas naudoja tiesioginės sėjos technologijas, įsipareigojimas būtų taikyti tą tiesioginę sėją būtent 4 metus, už skutimą galbūt paliktume 1 metus. Kaip ir sakiau, čia dar yra pasiūlymas ir dėl jo yra diskutuojama. Tada, jeigu kalbant apie tarpinius pasėlius, tai šiemet tarpinių mes buvo deklaruota apie 344 000 hektarų. Tai apie 1,8 karto daugiau nei buvo suplanuota. Tačiau už tarpinius šiemet irgi mokam vienodą išmoką tiek už posėlį, tiek už įsėlį ir tarpinius per žiemą, nors sąnaudos tai iš tikrųjų yra skirtingos. Todėl siūlom nuo 24 metų irgi nustatyti 2 išmokų dydžius šioje veikloje. Tai būtent už įsėlį posėlį būtų 1 išmokos dydis ir už tarpinius pasėlius per žiemą kitas. Ekspertai skaičiuoja, kokie galėtų būti šitie išmokų dydžiai ir artimiausiu metu mes jau galbūt ir galėsim apsispręsti. Nes dabar jūs čia skaidrėse matote tokie kaip ir pirminės įžvalgos, kad už tarpinius per žiemą galėtų likti tokia pati, kaip ir buvo šiais metais, 139 € iš hektarų ir plotas apie 100 000 hektarų. Už įsėlį posėlį išmoka galėtų būti apie 50 € už hektarą ir planuotume apie 170 000 hektarų. Taip pat tarpinių pasėlių didintume ir biudžetą 24-27 metam apie 20%. Tai va, kaip nuo 111 iki 134 milijonų eurų iki 27 metų. Ir dabar, kas liečia augalų kaitą, tai irgi labai aktyviai dalyvavo ūkininkai šiemet, deklaravo 2,2 karto daugiau negu buvom suplanavę. Tačiau pačius reikalavimus to augalų kaitos įgyvendino labai įvairiai. Sakykime, trečdalis ūkininkų pasirinko mažiau nei 10%, kuriai nors iš privalomų 4 kultūrų, o 4% visų pareiškėjų pagrindiniai kultūrai numatė daugiau nei 70% ploto. Tai kokius dabar mes matom sprendimus dėl augalų kaitos? Tai visų pirma, didintume finansavimą apie 100% augalų kaitos būtent veiklai, kad galėtumėm užtikrinti, jog išmokos tikrai nesvyruotų ženkliai. Tada naujiems pareiškėjams ir plotams, bet jau kalbu apie 25 metus, ne 24 metus, irgi kažkiek tai
keisti sąlygas, sakykime, nustatyti, kad visiems augalų kaitos nariams turėtų būti skirta po ne mažiau kaip 10% veikloje dalyvaujančio ploto, arba pagrindiniam nariui nedaugiau kaip 50% ir azotą kaupiantiems ne mažiau kaip 10% ploto. Tokie reikalavimai įsigaliotų nuo 25 metų, bet, sakykime, irgi, jeigu kalbam apie biudžeto pakeitimą, tai tiek keistume ir biudžetą didintume, bet tiek ir tikslintume ir planuojama paremti plotą. Tai dabar planuotume su padidintu biudžetu, kad paremsim augalų kaitos apie 540 000 hektarų. Dabar tie visi siūlomi pakeitimai. Jeigu nieko nekeistume, taip, tai nereiškia, kad ūkininkai gautų daugiau pinigų, nes lėšų yra tiek, kiek yra. Tačiau jeigu nieko nekeičiant, nepermetant pinigų, sakykime, turėtume populiariausių šitų ekoschemų išmokų dydžiai proporcingai visiems mažės. Arba tektų mažinti gerokai bazinę išmoką. O tai visgi tas pats reiškia išmokų mažinimas. Tačiau būtent su pakeitimais mes apsisaugom ir nuo bazinės mažinimo ir kaip sakant, stipriai nesvyruos ir pačių šitų visų išmokų dydžiai ateinančiais metais. Nes šiemet mes preliminariai skaičiuojam, kad šitų visų mūsų populiarių 3 veiklų išmokos mažės apie 25–30% nuo nustatytų strateginėme plane. Bet čia dar viskas preliminaru, kaip ir sakiau, kol neturime galutinių plotų iš agentūros suadministruotų, irgi negalime suskaičiuoti, kokie tiksliai bus tie išmokų dydžiai už šiais metais deklaruotus plotus. Tačiau tikrai jau ateinančių 2 savaičių bėgyje mes matyt tos skaičius turėsime, su jais galėsit susipažinti, nes turėsim parengti, kaip žinot, kaip ir kiekvienais metais, atskiras ministro įsakymas dėl išmokų dydžių. Kadangi mokėti turime nuo spalio 16 pradėti, tai iki spalio 16 jau tikrai žinosim, kokie tie išmokų dydžiai bus už šiais metais deklaruotus plotus. Tai tiek būtų iš mano pusės. Ačiū Jums už dėmesį. Ir aš tik tai noriu paklausti, kolegė Neringa turbūt yra prisijungus ir jinai kažkiek tai norėtų irgi Jums pasakyti dėl susietosios paramos už pieninius galvijus, turbūt Neringa, taip, jeigu esi. Labą dieną. Tikiuosi mane girdite. Tai daug naujienų iš tikrųjų neturiu, bet kelias skaidrės, jeigu man leis parodyti, tai galiu parodyti. Tai tikiuosi matote. Daug nenoriu kartotis iš tikrųjų, reikalavimus įdėjau tik tai tam, kad užakcentuoti. Tai didesnių problemų deklaravimo metu iš tikrųjų dėl susietosios už pieninės karvės nekilo. Tikrai tos varnelės tiems pareiškėjams, kurie turi pieninių karvių, buvo uždėtos automatiškai, nebent kažkas tai tikrai nenorėjo tos paramos, tai tą varnelę nuėmė. Ir ką noriu akcentuoti, nepaisant to, kad išlaikymo laikotarpis yra tik tai 2 mėnesiai, gegužės birželis, bet noriu pasakyti, kad labai svarbu yra registruoti ir ženklinti ne tik pieninės karvės, bet ir prieauglį visus metus ir suvesti duomenis į ūkinių gyvūnų registrą laiku. Tai tiesiog tokį dalyką noriu užakcentuoti. Ir kas dar naujo, tai rugsėjo 18 dieną ministras pasirašė įsakymą dėl išmokų dydžių.
Tai yra nustatyti keturios pakopos, kaip ir numatyta strateginiam plane. Tai yra už pirmasias 10 karvių bus mokama 185,12 eurų už karvę. Už 11,50 karvės bus išmoka didesnė 238,06. Trečioji pakopa už 51 ir 150 karvės, tai yra išmoka 264,54 eurai už karvę ir nuo 151 karvės ir daugiau už likusias karvės išmokos dydis yra 198,26 eurai. Tai tokie yra dydžiai. Dabar taip pat jau turbūt daugelis esat girdėję, kad bus išmoka 10 eurų už pieninę karvę, jeigu laikytoje tyriamoji pieninių gyvūnų banda dalyvavo produktyvumo tyrimuose, taip vadinama, kaip mes vadiname išmoką už GPK. Ir avansus planuoja mokėti kaip ir praėjusiais metais nuo spalio 16 ir reglamentas leidžia mokėti 70%. Tai vat ir priminimui, tai šiems metams iš viso šitai susietai paramai yra skirta 44,27 milijonai eurų. Tai yra 18% daugiau negu praėjusiais metais, tai yra 6,73 milijonais eurų daugiau negu pernai. Ir toliau dar noriu pasakyti, kas planuojama naujo 24 metam, bet atkreipiu dėmesį, kad šitas pakeitimas yra derinamas dar su Europos komisija ir turi tam pritarti. Tai yra toks planuojama, kad būtų dar papildoma išmoka apie 30 eurų už vieną pieninę karvę, tai yra pripažintų kooperatinių bendrovių arba kooperatyvų nariams. Tai vėlgi sakau, čia būtų tik tuo atveju, jeigu Europos komisija pritars šitam pakeitimui. Tai tiek būtų trumpai. Ačiū už dėmesį. Taip, tai dėkui ministerijos atstovam už labai detalius pristatymus ir turbūt šiek tiek aiškumo daugiau yra, kas laukia netrukus ir ką galima planuoti kitais metais, bet manau, kad diskusijų dar bus tikrai labai daug. O dabar noriu perduoti žodį Enrikai, tada jį papildys ministerijos pristatymą tam tikrom praktiniam turbūt detalėm ir pastebėjimus. Enrika, prašau. Tai dėkui, laba diena. Tai aš esu Enrika Raibytė, Žemės ūkio paramos departamento direktorė. Ir šiai dienai noriu šiek tiek jums pristatyti apie planuojamus mokėjimus pagal 23 metais pateiktas paraiškas išmokoms už deklaruotus plotus bei gyvulius gauti tokią kaip ir apžvalgą. Tai Jolanta pristatė, bet aš šiek tiek aišku kitus skaičius turiu, nes mes skaičius turime po administravimo ir paraiškos duomenų keitimo, ką pareiškėjai yra atlikę. Tai šiai dienai mes turime daugiau nei 114 tūkstančių paramos gavėjų, kurie paprašė paramos už tiesioginės išmokas. Apie 34 tūkstančiai paramos gavėjų ūkininkauja nenašiose vietovėse ir bus, aišku, jiems skirta parama kompensacinė už ūkininkavimą tose vietovėse. Ekologinėse schemose, taip vadinamose sistemose, dalyvauja apie 37 tūkstančius paramos gavėjų, kur 26 tūkstančiai dalyvauja plotinėse priemonėse, tai deklaruoja ekologinės sistemas plotinės, kurių mes turime 15, ir apie 11 tūkstančių paramos gavėjų dalyvauja gyvūnų gerovė su galvijais. Tęstinius įsipareigojimus pagal agrarinę aplinkosaugą ir klimatą tęsia virš 6 tūkstančių paramos gavėjų, pagal senąją, taip vadinamą priemonę Natūra 2000 su vandens direktyva yra apie 5 tūkstančius paramos gavėjų. Šiais metais startavo nauja priemonė, tai yra laukinių paukščių už Natūra 2000 teritorijoje, tai šitoje
šioje veikloje dalyvauja apie 1600 paramos gavėjų. Ir kaip matot, ekologinis ūkininkavimas yra apie 3000 paramos gavėjų, kur vieni tęsia įsipareigojimus, kiti prisiėmė naujus. Kaip ir sakiau, turime 15 ekoschemų, tai yra susijusių su plotais, tai jeigu taip žiūrėti kaip top 5, kaip aš sakau, kur daugiausia paramos gavėjų dalyvavo, tai apie 19 000 paramos gavėjų užsiima neariminę tausojančią žemdirbystę ir pateikia paraiškas paramai gauti. Tarpinius pasėlius augina šiek tiek daugiau nei 12 000 paramos gavėjų, apie 8 000 paramos gavėjų pateikia paraiškas kraštovaizdžio elementų priežiūrai ir šiek tiek virš 4 000 turime pareiškėjų dalyvaujančių augalų kaitoje ir sertifikuotos sėklos naudojime. Pati nepopuliariausia, mažiausiai paraiškų tai yra eroduotos žemės keitimas pievomis. Turime tik tai 19 paraiškų ir 41 hektarą deklaruoti. Jeigu kalbėti apie administravimą, tai administravimas jisai naujajam periode nesikeičia, lieka toks pat, kaip buvo ir ankstesnėme periode. Tai yra atliekamas masinis sutikrinimas, nustatomi neatitikimai ir administraciniai tikrinimai. Tai netitikimai, kai yra nustatomi, kurių mes turime apie 3,5 tūkstančio, tai pareiškėjai yra siunčiamas pranešimas ir prašoma jo įsikišimo, tai yra ar dokumentų pateikimo, ar NMA Agro nuotraukos siuntimo, nes tarkim, jeigu yra nustatytas dvigubas deklaravimas, tai aišku, kad mums reikia iš pareiškėjo gauti informaciją, kurios mes negalime rasti tikslios, tarkim, registrų centre ar valdų registre. O administraciniai tikrinimai, kurių turime daugiau nei 12 000, tai yra tokie tikrinimai ir toks administravimas, kada agentūra pati pasiema informaciją iš oficialių registrų, iš kitų institucijų ir nevargina pareiškėjo su tam tikros informacijos atsiuntimu. Tai šiame laikotarpyje turim tokį dalyką naują kaip aktyvus ūkininkas ir turim kriterijus, kuriuos mes turime patikrinti, bei išmokų ribojimą, kaip pagrindinė išmokos dalis viršė 100 000, tai visus tikrinimus, kurie reikalingi patikrinti, agentūra atlieka pati, neprašant paramos gavėjų, bendradarbiaujant su Sodra, mokesčių inspekcija ir kitom institucijom. Tai, kaip ir sakiau, netitikimai, tai kada mes prašome paramos gavėjų įsikišimo, tai šiek tiek kai kurie yra mažėję. Čia aš tokius 4 gal pagrindinius, kurie esminiai yra. Tai vieni mažėja, kiti didėja, tai jau kalbėsime, kad prašoma dokumentų, kurių nerandama registrų centre ar valdovų registre, kai pareiškėjas užpildė paraiškos elektroninę formą ir deklaravo naujus 2 metus nedeklaruotus plotus, tai anksčiau mes tikrintume visus plotus ar to pareiškėjo deklaruotus, nors jie prieš tai buvo, sakykime, 2 metus deklaruoti kito asmens, tai ar ten sutartį pasikeitė ar kažkas tai po diskusijos su ministerija ir po visos informacijos, kurią agentūra dabar gauna iš kitų institucijų, nuspręsta šiek tiek palengvinti ir palikti tik tai plotus, kur 2 metus niekas nėra deklaravęs, tik tokius plotus tikrinam, tai kaip matot, sumažėjo to tikrinimo. Dėl valdos padidinimo ar taip vadinamo skaidimo, kai yra ribojama išmoka dėl ploto, tai yra tikrinama, ar pareiškėjas nesumažino, nepadidino valdos tikėdamasis gauti didesnę paramos sumą, tai tokių tikrinimų yra labai panašiai kaip ir pernai metais. Dvigubo deklaravimo, kai tuos pačius plotus deklaruoja keli paramos gavėjai, tai irgi skaičius labai panašus, vis tiek tokių atvejų atsiranda ir kažkaip mes jų sumažinti negalim. Kas liečia susietąją paramą už vaisius, uogas ir daržovės bei riešutmedžius, tai jau ne pirmi metai, kada paramos gavėjai turi atsiųsti per NMA Agro nuotraukas iš lauko, kad tikrai vykdoma veikla. Tai šiai dienai mes turime taip vadinamą didesnį skaičių netitikimų, bet šitoje vietoje yra todėl, kad yra daugiau pateikta paraiškų. Jei pernai metais mes turėjom kažkur tai 5200, tai šiai dienai mes turime 5600 pareiškėjų,
kurie deklaruoja daugiau kaip 3 hektarus daržovių, vaisių, uogų arba daugiau kaip 1 hektarą riešutmedžių ir privalo atsiųsti nuotraukas. Nuotraukas jie turi atsiųsti iki spalio 1 dienos, likus 10 dienų nuo derliaus nuėmimo. Tai kaip tik ateinant čionais pasižiūrėjau, kad šiai dienai mes dar neturim apie 170 pareiškėjų iš pareiškėjų gavę nuotraukų iš laukų dėl auginamos kultūros įrodymo ir derliaus. Ir tai yra apie 1800 hektarų. Tai tikrai, kas nėra dar pateikęs nuotraukos, šią savaitę yra paskutinė, tai suskubtų tai padaryti. Vėlavimo sankcija, kaip ir minėjo Jolanta, tai paraiškos buvo renkamos iki birželio 20, vėlavimo terminas buvo iki birželio 30 su tam tikra nuoskaita už vėlavimą. Po to dėl naujo periodo, ekstremalių situacijų ir taip toliau, ministerijai buvo priimtas sprendimas ir vėlavimo sankcijos šiais metais yra netaikomos. Čia grinai žiniai ir informacijai, kad per šitas 8 darbo dienas, kurios, jeigu būtų buvęs vėlavimo, ta sankcija ir vėlavimo terminas nepanaikintas, tai 2,5 tūkstančio paramos gavėjų pavėlavo pateikti paraišką nuo 1 iki 8 dienų. Suma, kuri būtų pritaikyta, yra 1,1 milijono eurų. Ir kaip matot, pirma diena ir paskutinė diena, kada apie 500 paramos gavėjų, 4,5 paramos gavėjų vėluoja, per vidurį taip vidutiniškai iki 300 vėlavimas yra. Tai čia grinai, kad tokių nuoskaitų galima išvengti suskubus pateikti paraišką laiku. Tai čia toks žiniai. Tęsiant tą temą apie sankcijas, tai tos sankcijos, kaip ir Tomas minėjo, švelninamos, lengvinamos, nes nėra tikslas nubausti, yra tikslas, kad visi laikytųsi tų reikalavimų. Tai šiame periode nebeliko ilgalaikės sankcijos. Ilgalaikė sankcija buvo taikoma tada, kada pažeidiminis plotas yra didesnis negu 50% ir buvo einamaisiais metais parama nemokama ir dar paskaičiuota bauda, kurią per 3 metus iš pareiškėjo gaunamų lėšų buvo išminusuojama. Dabar šitos sankcijos nebeliko, yra tik tai 100% sankcija, tai pažeidiminis plotas yra daugiau kaip 50, parama šiais metais nemokama. Taip pat, jeigu žemės ūkio veiklos kriterijai yra nevykdomi ar už paramai netinkamą plotą nustatyta patikros metu ar gavus naujausią ortofotografinę medžiagą, yra nemokama. Tai yra, kadangi šiais metais pasikeitė tikrinimas ir tikrinama nebe 3 ar 5%, tikrinama visa Lietuva, tai jeigu nustatyta, kad nešienauta pieva, numulčiuota, pūdymas neįdirbtas, sodai nesutvarkyti tarpueiliai, ar ten neišpjauti ir neišvežti nudžiūvę vaismedžiai, tai šiais metais už tokius laukus parama bus nemokama, bet nebus taikomas koeficientas, kaip buvo taikomas anksčiau, ten 1,5 karto, pusę ar 2 nustatytų skirtumų. Ir jeigu neturėsite valdymo teisės, jeigu prašysite paramos paraiškoje deklaruodami už akivaizdžiai apleistas nedirbamas žemes ir tai bus nustatyta, bei prašys, tarkim, susietosios paramos už vaisius ir daržovės, bet tos kultūros neauginsite, tai čionais yra nemokėjimas už pažeidiminį plotą plus sankcija, tai yra pažeidiminis plotas dauginamas iš koeficiento 0,5. Kaip pavyzdys yra, jeigu deklaruojama 10 hektarų pievų ir nenušienauti 2 hektarai, tai pagal žemės ūkio veiklos kriterijų nevykdymą jums bus išmokėta tik už 8 hektarus, už tuos 2 nebus mokama. Jei jūs deklaruosite 10 hektarų kažkokios tai daržovių, vaisių ir prašysit susietosios paramos ir bus nustatyta, kad tas daržovės auginate tik 8 hektaruose iš 10, tai 2 hektarai pažeidiminis plotas, 2 hektarai kart koeficientas 0,5 yra 1 hektaras, tai gaunasi, kad iš 10 hektarų jums bus sumokėta už 7 hektarus. Ir mokėjimai, tai turbūt ir pasikartosiu, ką ir Tomas sakė, tikrai mūsų ambicijos mokėti tuo pačiu tempu, kai buvo mokama ir anksčiau.
Tai yra nuo spalio 16 iki lapkričio 30 yra mokamo avansai, taip vadinami, kurie bazinės perskirstimo jaunieji sieks apie 70% mokėtinos sumos, o kaimo plėtros, ten ekologinė, agrarinė aplinkosauga 85%. Nuo gruodžio 1 startuoja galutinės išmokos. Tai kaip matote, žalia spalva yra nuspalvinta, ką mes mokėsime jau nuo spalio, ką mokėsim nuo gruodžio. Tai nuo gruodžio mokėsime daržovių augintojams, kurie daržovės augina šiltnamiuose, uždarose patalpose. Už sėklinės bulves mokėsim tik birželį, kada mes gausime visus sertifikatus, o susitoja parama už mėsinius galvijus, tai kadangi nesikeičia reikalavimai ir tinkamumas turi būti patikrintas, tai startuosim kovo mėnesį. Kaip ir sakiau, kaimo plėtros, tai ekologinio ūkininkavimo mes kaip ir senajam periode, taip ir naujajam startuojam su avansiniais mokėjimais, kurie startuos spalio mėnesį, tiek tęstiniam, tiek naujai prisimtiems įsipareigojimams. Aišku, už vaistažoles mokėsim kovo mėnesį dėl reikalavimų terminų, ką turėsit įvykdyti. Agrarinė aplinkosauga, lygiai taip pat tęstiniai įsipareigojimai, visos priemonės mokamos galutinės, avansiniai nemokami dėl įsipareigojimo tikrinimo, o priemonė ražienų laukai per žiemą startuoja balandžio, kovo vidury, kovo pabaigoje, nuo balandžio pradžios, dėl to, kad yra reikalavimas nesuarti tų ražienų ir dėl atliekamų patikrinimų negalim mokėti anksčiau. Natūrą mokėsime galutinę išmoką, o už nepalankės, kaip ir praeitam periode, mokėsime nuo spalio 16. Čia irgi mes padėliojame naujų šitų priemonių, ekologinių ekoschemų mokėjimą, ką galėsim mokėti spalio mėnesį, kai ką galėsim mokėti lapkritį, tas pačias avansinės, tik ne nuo spalio 16, o nuo lapkričio 1, dėl tam tikrų reikalavimo terminų, kurie bus nespėti patikrinti iki spalio 16, o bus patikrinti vėliau, tačiau vis tiek avansinės išmokos priklausys, o jei reikalavimas nusitęs į kitus metus, tai aišku, galutinės bus mokamos po to termino. Tai čia bus patalpinta, kaip sakė, po renginio ir pristatymai, tai galėsi dar pasinagrinėti ir pasižiūrėti mokėjimo tą tempą. Klaidos. Tai gal noriu pasakyti, ką mes šiai dienai turime nustatę ir kokios tos dažniausios ir didžiausios klaidos. Tai, kaip žinote, 7 gabas, kuris susijęs su privalomu laikytis minimalios augalų kaitos reikalavimus, startuoja nuo 24 metų sausio 1 dienos ir dalis paramos gavėjų nepasižymėjo 23 metais posėlio, jeigu nori tą pačią kultūrą auginti 2 metus iš eilės. Tai šitoje vietoje iki tą posėlį jie turėjo pasodinti iki rugsėjo 5 dienos, išlaikyti 6 savaitės, atsiųsti agentūrą nuotrauką ir taip toliau. Tai tikrai buvo viešinamas, informuojami paramos gavėjai, kas dar pamiršo, teikia prašymus tiek per paraiškų priėmimo sistemą, tiek tiesiogiai kreipėsi į agentūrą. Tai mes visus gautus prašymus iki rugsėjo 5 dienos suadministravom, priėmėm ir padėjom ištaisyti šitą klaidą. Tie, kas to nepadarė ir to posėlio nepasodino, tai atkreipiu dėmesį, kad tas vadinamas atsiliavimas tam lauke nebus galimas ir tam, kad nebūtų sankcijų 24 metais, tame lauke negalėsite sodinti ir auginti tos pačios kultūros. Kitas pasitaikantis dalykas, tai po paraiškų surinkimo termino paraiškose norima deklaruoti naujus laukus. Taip pat paraiškose norima paprašyti atitinkamai susietosios paramos ar kažkokį požymį uždėti ar keisti ir taip toliau, kas yra negalima, tai tokius prašymus yra neatsižvelgta, jei sumaišyti kodai šitų pasėlių ar visa kita ir auga tikrai ne ta kultūra, kuri pradžioj buvo deklaruota, tai irgi kiekvieną atvejį nagrinėjam, koreguojam ir taisom. Dabar kas dar dėl gyvūnų gerovės, tai dėl gyvūnų gerovės tikrai pamatėm, kad yra didelė bėda su ūgrise užpildymu, išgynimu į pievą ganimui. Nes paramos gavėjas paprašė paramos
pagal gyvūnų gerovę. Ir tenais yra terminas vienoje priemonėje 120 dienų, kitoje priemonėje 140 ir jie turėjo pažymėti, kada jie tuos galvijus išginė tarkim, kad ir tuos pieninius galvijus išginė į ganyklą. Tai dalis paramos gavėjų iš vis nieko nepasižymėjo, jokios datos nenurodė, o dalis paramos gavėjų sumaišė priemonės, kadangi yra dvi veiklos, tai paramos paprašė pagal vieną veiklą, o šitam žurnale pasižymėjo kitą veiklą. Tai šitoje vietoje tikrai yra tų klaidų ir labai didelis mastas, tai čia tą dalyką reiks kažkaip tai taisyti, žiūrėti ir aišku, mes kartu dar su ministerija kalbėsim, ką padaryti, nes visi terminai praėję. Tai va, į tą noriu dėmesį atkreipti. Taip pat buvo atveju, kai prašė jaunojo ūkininko išmokos, tai pirmą kartą teikia prašymą, prašo jaunojo ūkininko, bet pasirenka kažkodėl tai 14-20 metų tą priemonę ir reikalavimus. Tai šitoje vietoje irgi susisiekėm su tais jaunaisiais ūkininkais, nes jie tokio dalyko teikti negalėjo. Tai jie galėjo teikti paraišką pagal 23-27, jeigu pirmą kartą ateina, jeigu atitinka tuos reikalavimus. Tai jeigu pareiškėjas pateikia informaciją, kad jis atitinka reikalavimus, turi išsilavinimą, yra registravęs ūkininko ūkį ar turi patirties, tai aišku, kad mes požymį pakeitėm į 23-27. Ir kas yra nekorektiška banko sąskaita, tai nekorektiška banko sąskaita mes pernai metais startavom su tokiu kaip pilotiniu projektu ir mums tai labai pasisekė, nes kai startuoja avansiniai ir galutiniai mokėjimai, daug labai grįžta atgal, nes sąskaitos neteisingos. Tai mes sukirtom duomenis praeitų metų su šių metų sąskaitomis esančiomis paraiškoje. Ir jeigu matom, kad pernai nepraėjo mokėjimai tą sąskaitą arba jinai pasikeitus ar kažkas, mes tokius kaip ir informacinius pranešimus išsiuntėm paramos gavėjam, kad jie pasitikslintų ir pasižiūrėtų, ar tikrai nurodė tą sąskaitą, į kurią nori gauti paramą. O jeigu ne, tai dar tikrai yra porą savaičių, kada gali pasikeisti iki avansinių mokėjimų ir laiku gauti pinigus. Dėl ekstremalių ir pavojingų meteorologinių reiškinių, ką mes tikrai šiais metais turėjom, pakankamai visko turėjom ir sausros, ir ledų, ir šalčio, ir visa kita, tai per 15 dienų su NAMA, per programėlę NAMA Agro, yra pareiškėjas turi atsiųsti, užfiksuoti ekstremalių oro sąlygų ir kitų aplinkybių paveiktus plotus ir pateikti kažkokius kitus dokumentus, meteorologijos stoties pažymą mes patys gavom visos Lietuvos, tai visus tuos individualius prašymus mes peržiūrim, nagrinėjam ir individualiai žiūrim ir jeigu iš tikrųjų yra ten kažkokios force majeure aplinkybės ar meteorologiniai reiškiniai, tai tikrai tos sankcijos paramos gavėjai nėra taikomos. Ką dar norėčiau priminti, tai rugsėjo 1 dieną startavo ir iki lapkričio 17 dienos yra renkamos paraiškos miško veisimui pagal priemonę investicijos į miško plotus, plėtrą ir miško gyvybingumo gerinimą. Tai paraiškas gali teikti tiek fiziniai, tiek juridiniai asmenys. Fiziniai asmenys turi būti ne jaunesni kaip 18 metų. Paraiškas pateikus ir kai jas mes patvirtinsim, per 3 sezonus turima įveisti mišką, tai reiškia surinktos paraiškos bus rudenį, patvirtintos tai yra pavasaris, ruduo, pavasaris, per šitos 3 sezonus reiktų įveisti mišką, pateikti dokumentus agentūrai ir būtų tada išmokama vienkartinė kompensacinė išmoka už tą įveisimą ir tada 12 metų teikiant kartu su tiesioginiu išmokų paraiška tuos plotus, kuriame yra įveistas miškas, būtų mokama kasmetinė kompensacija už priežiūrą ir apsaugą ir ugdymą. Taip pat yra kita paramos priemonė, tai 7-13 programos, pirmas žemės ūkio paskirties žemės apželdinimas miškų, tai ten priežiūrą mes mokam 15 metų, tai čia toks vienas dalykas nepamiršti, aišku, tų plotų deklaruoti. Ir kitas dalykas, kasmet reikia agentūrai pateikti nereikšmingos pagalbos, taip vadinamas de minimis klausimyną, kurio mes atsisakyti negalim ir iš kitur niekur gauti negalim.
Tai jeigu mes to klausimyno negaunam, tai siunčiam užklausimą paramos gavėjui ir prašom per 5 dienas atsiųsti, kad galėtumėm sutikrinti ir išmokėti jam priklausančią paramą. Visą informaciją apie savo paraišką, joje nustatytus netitikimus, tikrinimus, mokėjimus, visą kitą jūs tikrai galite rasti prisijungę portale adresu portal.nma.lt. Visą informaciją, dažniausiai užduodami klausimai, naudinga, naujienos apie paramas, visą kitą rasite nma.lt. Ten pat rasite ir skaičiuoklės, kurių pagrindų galėsumėt pasiskaičiuoti ir preliminarias sumas atitikimą tam tikriem reikalavimam. Ir čia yra įdėtos keletos nuotraukų, kur jūs galite rasti ir tam tikrą informaciją ir vizualiai, ir rašytinę, ir žodinę, ir panašiai. Tai aš trumpai tiek, jeigu bus klausimų vėliau atsakysiu, o dabar perleisiu žodį. Ja, tai dėkui, Enrika. Dar daugiau informacijos ir detalių, bet visos jos yra svarbios. Tai perėsim prie kito pranešimo. Liutauras Šimkus, kontrolės departamento direktorius, pristatys mūsų naują laukų stebėjimo sistemą ir jos pirmosius rezultatus. Dar sezonas nesibaigė, bet jau matome rezultatus dėl pagrindinių reikalavimų, kurias mes stebime. Noriu kreipdėmėsi, kad šita sistema nuolatos augs, nes toks yra reikalavimas iš Europos Sąjungos, Europos komisijos reglamentuose yra nurodyta, kad sistema turi nuolatos plėstis, jinai turi nuolatos stebėti vis daugiau reikalavimų ir tuo pačiu ne tik kalbant apie palydovinius duomenis, bet ir NMA Agro kaip įrankio naudojimas. Tai nuo 27 metų šitas įrankis kaip NMA Agro iš vis turi tapti privalomas valstybėje narėje. Tai yra nuotraukų teikimas turėtų būti didžioji daugumoje atveju reikalavimų privalomas. Tai irgi viena didesnių naujovė, kuri dar bus už kelių metų, bet ją irgi reikia po truputėlį ruoštis, tai dėl to į taisyklės po truputėlį mes dedam tuos atvejus, kada reikia tas nuotraukas pateikti, valdant tam tikras rizikas, kaip, pavyzdžiui, susitosios paramos už daržoves ir uogas, vaisius mokėjimą. Tai ten privaloma, taip pat kaip šlapinių priežiūros išmokos už šlapinių. Išmokos už šlapinių priežiūrą, tai toj schema irgi yra privaloma teikti nuotraukas, tai yra daroma dabar šiuo metu dėl to, kad reikia suvaldyti tam tikras padidintas rizikas šitose schemose, bet žiūrint į ateitį, tai vis daugiau reikės teikti tų nuotraukų. Dėl to, matydami tą riziką, kad čia tų nuotraukų bus tiek, kad negalėsim realiai jūsų apdoroti, tai šalia to lygiai greičiai mes plėsim mūsų palidovinę informacinę sistemą tam, kad patys galėtume viską matyti ir nereikėtų čia prašyti siuntinėti nuotraukų. Tai tokia yra kryptis, o Liutauras tada pristatys šių metinius rezultatus ir tada pirmasis įžvalgas, tai prašau Liutaurai. Taip, ačiū Tomai, sveiki visi. Tai dar kartą prisistatysiu, Liutauras Šimkus, Nacionalinės mokėjimo agentūros kontrolės departamento direktorius ir pristatysiu rezultatus, kurie gaunami sistemos pagalba ir kaip jau minėjo Tomas, šitie duomenys yra gauti šiandien dienai, sakykime, aktualūs ir jie iš tikrųjų, kadangi administravimas dar yra eigoje ir ruošiamės avansiniam mokėjimam, tai iš tikrųjų tie rezultatai dar gali šiek tiek keistis, nes duomenys dar vis yra šiai dienai apdorojami. Tai aš pradėsiu galbūt nuo to, kokios yra šitos sistemos galimybės. Šitą skaidrę jau turbūt kas domisi jau matė ne kartą, bet priminsiu dar kartą, kada galimybės yra tokios, kad yra 4 žemės dangos algoritmai, tai rema žemė, ganyklos pievos, sumedėjusi augmenija ir netinkamai paramai plotai identifikuojami algoritmų pagalba. Šienavimo algoritmas, kuris nustato šienavimo faktą. Turime 18 pagrindinių Lietuvos pasėlių, tai nustato pasėlio tipą. Na ir pūdymo įdirbimas, kuris irgi yra aktualus ir naudojamas pakankamai sėkmingai mūsų veikloje. Stebimi laukai šiemet, ką Tomas irgi jau paminėjo, iš tikrųjų, kad stebimi laukai šiemet iš bazinės išmokos jaunųjų ūkininkų ir pirmųjų hektarų priemonių. Tai yra šie metai, 23 metai.
Kas liečia ateitį, tai į ateitį mes turime plėsti pagal ES reikalavimus. Šita sistema yra nuo 23 metų privaloma ES šalyse narėse ir 24 ir toliau 25 turi šitą sistemą plėstis. Tai reiškia, turi atsirasti daugiau stebimų objektų, laukų ir po truputį turi išsivystyti į dar didesnę sistemą. Šitos sistemos, kurias mes šiandien turime jau įsidėgę ir naudojame algoritmus, mes turime tam tikrus kokybinius patikrinimus pagal ES gaires. Tai prieš naudojant algoritmus mes jos visą laiką kokybę pasitikriname ir šitų algoritmų yra patikimumas mūsų pagal gaires Europos komisijos yra 99%. Duomenys, tam tikri duomenys NMA portale yra atnaujinami kas 10 dienų, tai yra birželio rugsėjo mėnesiais ir buvo jau kolegos atsakinėjo čia į klausimus, kas 10 dienų, tai aš tik tai pasakysiu, kad kas 10 dienų tai buvo teikiami rezultatai dėl šienavimo ir dėl pasėlio tipų. Kiti buvo duomenys teikiami ne kas 10 dienų, jie buvo vieną kartą paduodami ir jie bus atnaujinami neužilgo, kai kurie duomenys buvo 2 kartus teikiami ir taip toliau. Tai kas liečia apie galimybės. Dabar pakalbėsiu apie planinius patikrinimus, kurie irgi yra privalomi, jie niekur nėra dingę. Tai noriu paminėti tai, kad tai, ką sistema mato, taip, ir sistema yra tai, ko nemato. Tai jeigu iki šių metų, 23, mes turėjom minimalią tikrinimo normą 5% ir su pažeidimų plėtimo galimybė turėjo būti irgi maksimali 25%, tai įdiegus sistemą nestebimų reikalavimų turime patikrinti minimaliai 1%. Ir plėtimų, reiškia, pažeidimų plėtimų procentas yra 10%. Tai lyginant, kai buvo sistema, kai nebuvo sistemos įdiegta, tai turėjom 5%, kas šiai dienai yra 1%. Ir tos reikalavimus, kaip sakykime, mulčiavimas arba sodų tarpueilių šienavimas, mes turime nuvykti į vietą ir juos patikrinti fiziškai vis dar. Kas liečia pareiškėjų informavimą, tai apie tos algoritmus, kuriuos mes turime šiai dienai ir kuriuos mes viešiname. Tai pirmas dalykas, ką sistema šitą leidžia, tai šita sistema leidžia veikti prevenciškai ir iš anksto informuoti pareiškėjus. Ir mes šitos rezultatus pradėjome transliuoti į portalą nuo Liepos 13 dienos. Kaip ir minėjau, buvo vienkartiniai paduoti informaciniai pranešimai tai Liepos 13, bet kas liečia pasėlius ir šienavimą, jie buvo dažnesni ir kas 10 dienų buvo transliuojami. Buvo klausimų, ką tos spalvos ir kad jos ten nieko nereiškia, tai noriu atkreipti dėmesį į tas spalvas visgi. Tai jos reiškia ir tai, kas yra parašyta stebima, tai vis dar yra naudojami, apdorojami duomenys ir vis dar stebimas yra laukas, kuris nėra identifikuotas į tam tikrą kitą spalvą, ar įvykdytą, ar neįvykdytą iki terminų. Esmė yra ta, kad turbūt pareiškėjams reikėtų tą informacinę žinutę paskaityti iki galo, nes ten būna pranešime parašyta, kad jokių reikalavimų jokių veiksmų nesiimkite, tačiau yra ir kitos sakinio dalis, kur pasako, kad jūs galbūt, jeigu netinkamas pasėlis yra deklaruotas, prašom nueiti pasikeisti į deklaraciją, atnaujinti pasėlio kodą. Taip, kad sakyti, kad geltona ir nieko daryti nereikia, tai taip nėra. Tai pagrindinė informacija, kaip ir minėjau, portale mes nuo Liepos 13 transliuojame. Kitas dar buvo kanalas, kurį mes juodojo pūdymo rezultatus padavėm žemės ūkio specialistams savivaldybių, irgi, kad komunikuotų su pareišėjais, kad jie galėtų atsinaujinti arba įvykdyti reikalavimą iki termino. Na ir pareiškėjai, kurie buvo pasirinkę komunikavimo būdą elektroniniu paštu, SMS žinute, mes irgi išsiuntėm pranešimus ir buvo tam tikrais atvejais netgi palydima ir skambučiu. Dabar, kas liečia žemės dangos stebėjimo rezultatus. Tomas jau minėjo turbūt pradžioje konferencijos, kad iš tikrųjų rezultatai nėra tokie jau prasti, jie iš tikrųjų yra džiuginantis.
Ir šitoj vietoj, kas liečia ariamos žemės dangos rezultatą ir pievų dangos rezultatą, tai algoritmas veikia nuo praėjusių metų rugpjūčio 1 iki šių metų birželio 30 dienos. Ir jisai tuo laikotarpiu padavė rezultatą. Tai kaip matote, šiandien dienai 97% yra ariamos žemės dangos algoritmas parodė, kad auginami žemės ūkio augalai ir jisai yra žaliai pavaizduotas, kas liečia pievų dangos rezultatus, tai kaip matote, beveik 93% reiškia yra patvirtinta, kad tai yra pieva nesuarta. Ir esmė yra ta, kad kai į portalą šitie duomenys buvo patalpinti, tai pareiškėjas galėjo pasitikslinti pasėlio kodą, jeigu, sakykime, ten buvo oranžinė spalva užsidegusi. Ir atsisakyti lauko galėjo pateikti Namagro nuotrauką iš lauko ir kad įrodyti, kad iš tikrųjų ten yra reikalavimas atitinkantis. Lieka aibė geltonų laukų, kurie irgi yra dar šiandieną, kaip ir sakiau, peržiūrimi ir jie yra identifikuojami ir jie papildomi sutikrinimai atliekami. Ir bet kuriuo atveju šitie geltoni laukai, jie yra tam tikras signalas į sekančius metus ir turbūt atitinkamai šitie laukai, kurie jau šiemet identifikuoti kaip geltoni, bus atitinkamai peržiūrimi ir kitais metais. Dar vienas algoritmas, kuris buvo naudojamas, tai buvo tinkama parama į ploto stebėjimo rezultatas. Tai mes šiemet identifikavom 189, reiškia, žemės ūkio veikloje nenaudotinus plotus. Tai kai algoritmas fiksavo, kad yra atsiradę netinkami paramai plotai, šitos visus atvejus mes patikrinome papildomai, tai vienas iš nuotraukų yra apačioje matoma, kaip algoritmas nustatė, kad yra kūdra, nuvykus į vietą buvo iš tikrųjų identifikuota, kad tai yra iškasta kūdra. Tai kas liečia juodojo pūdymo įdirbimo stebėjimo rezultatus, tai stebima buvo šiemet nuo birželio 1 iki rugpjūčio 1 ir 85% reiškia laukų buvo identifikuoti kaip žali, stebima buvo 25 000 hektarų. Ir šiandien dienai, kaip ir minėjau, tie priminimai prieš termino pabaigą, tai juodojo pūdymo atveju, tai ir buvo išsiųsti pranešimai Liepos 13, kad mes dar 3700 atvejų nematom, kad būtų pūdymas įdirbinėjamas, tai po informavimo 82% iš tų laukų buvo įdirbta. Kitas dalykas, ką mes atvaizduojam, čia 4% raudonų, kurie nieko, sakykime, šiai dienai nedarė, bet mes papildomai užsisakėm kompleksinės paramos patikras, tai bus nuvykta, reiškia, dėl apsėjimo. Ir šitie pareiškėjai bus patikrinti jau fiziškai, nuvažiuojant, nuvykstant į patikras vėliau. Labai daug diskusijų buvo sukelta dėl žaliojo pūdymo. Tai čia vienas iš irgi pavyzdžiai yra paimti žaliojo pūdymo atveju, kai mes nuvažiavę į vietą ir algoritmų pagalba identifikuojam, kad ten yra žaliasis pūdymas. Tai kaip matot, pavyzdžiai rodo, kad nuvykus į vietą, kur yra deklaruotas žaliasis pūdymas, randame juodąjį pūdymą, randame daugiametę pievą, žieminius kviečius. Tai čia šitie algoritmai, kuriuos ir minėjau, ariamos žemės, pievos algoritmas, juodojo pūdymo algoritmas identifikuoja, kad netitinka realybės deklaruotos ir algoritmas nustato ne žaliąjį pūdymą. Tai šituo atveju buvo beveik 900 nustatytų ir jie irgi tam tikroj aibei buvo papildomai patikrinami ir buvo vykstama į vietą. Kai kuriais atvejais buvo pasitelkiami tiesiog algoritmai. Šienavimo stebėjimo rezultatai, irgi prevenciškai šita sistema, kaip ir sakiau, veikia, mes išsiuntėm pranešimus. Liepos 31 dienai 2300 laukų buvo nešienauta ir po priminimo pareiškėjai 93% laukų nusišienavo. Vėliau buvo apegauta po 10 dienų kiti rezultatai, vėl buvo 1477 laukai nešienauti, identifikuoti ir po priminimo 78% šitų laukų buvo, reiškia, nušienauta. Tai sistema veikia prevenciškai, iš tikrųjų toks ir yra tikslas šitos sistemos, kad pareiškėjus informuoti ir jie galėtų pasitaisyti ir gauti tas išmokas ir nesulaukti pažeidimų.
Tai buvo stebėta 700 beveik 28 tūkstančiai hektarų. Tai va šitokie rezultatai gaunasi iš tikrųjų pakankamai džiuginantis, kad 98% šiai dienai yra nustatyti kaip žaliai atitinkantis reikalavimus. Na, čia pareiškėjas, kaip pavyzdys įdėtas, pareiškėjas gavo pranešimus, deklaravo, kad jisai čia šienaus, bet čia nuvykus į patikrą vietoje, čia tie procentai minimalus, kur mes visgi dar pasitikrinam iš tikrųjų, ar tai yra tikrai taip. Tai nuvykus į vietą atrandame tokius vaizdus, tai kur šienos jau, pievos nešienautos jau yra po rugsėjo 1 dienos. Tai pareiškėjas ignoravo pranešimus ir nekreipė dėmesio į tai, kad jam galbūt ateis kažkokios sankcijos. Buvo irgi paminėta šiandien dienai apie Namagro programėlę, tai iš tikrųjų labai svarbus įrankis ir į ateitį žiūrint, ką Tomas irgi minėjo, nuo 25 metų privaloma visose ES šalyse narėse turėti programėlę. Mes šiandien dieną, aišku, jau šitą programėlę turim ir ją pakankamai aktyviai naudojam. Tai kaip matot, 38 tūkstančiai vartotojų. Šiemet labai intensyviai buvo siunčiamos nuotraukos, tai kaip matote, iki rugsėjo 9 dienos duomenimis turime beveik 70 tūkstančių atsiųstų nuotraukų, tai galiu pasakyti, šiandien dienai turbūt jau yra 70 tūkstančių. Tai yra vidutiniškai skaičiavom, kad 632 nuotraukos per dieną ir rekordinė diena buvo 1800 nuotraukų per dieną atsiųsta. Tai iš tikrųjų iššūkiai mums čia kaip agentūrai yra tikrai nemaži ir mes ieškom būdų, kaip dirbtinio intelekto pagalba tas nuotraukas atpažinti ir suklasifikuoti ir sudėlioti ten, kur reikia į administravimo procesus. Tai tam tikrų, sakykime, klausimų, kurių juos keliate, kad ten neatsivaizduoja, tai taip, sutinkame, bet ieškome būdų, kaip tą patobulinti, kaip pagerinti, nes kaip matot, kiekiai iš tikrųjų yra labai dideli ir jie į ateitį tikrai plėsis. Kas liečia sluoksnius ir kiekvienam pranešime aš paminiu apie Namagro naujoves, tai pagrindinė galbūt naujovė yra, kad turime 1 metro vaizdo rezoliucijos natūralių spalvų šiųmetinį balandžio gegužės mėnesio palydovinį vaizdą. Ryšium su karu mes iš tikrųjų negaunam ortofotografinės medžiagos, tai šitas vaizdas yra pats aktualiausias šiandien dienai ir iš tikrųjų galite jį naudoti ir identifikuoti savo ribas. Turime įdėję neriminės žemdirbystės plotus, tai šitie plotai, kaip žinia, galite irgi pasižiūrėti, jie nuo 22 metų gruodžio 1 iki 24 kovo mėnesio negali naudoti dirbimo su plūgu, tai tokie plotai yra irgi įdėti kaip sluoksnis į Namagro programėlę. Turime įdėję 22-23 metų suarti daugiamečių pievų plotai, kurie buvo irgi tokį sluoksnį paruošę ir 23 metų nedeklaruoti daugiamečių pievų plotai. Irgi įdėję, tai tokie 4 esminiai galbūt šiandien dienai nauji sluoksniai įdėti į programėlę. Na ir turbūt pabaigai aš noriu akcentuoti, kad kaip jau minėta buvo ir Tomo, kad sistema yra privaloma nuo 23 metų. Sistema turės būti plečiama ir jinai iš tikrųjų turi labai plačias galimybės. Sistemos pats tikslas yra, kad mūsų tikrieji ūkininkai visgi gautų daugiau pinigų ir parodo iš tikrųjų tą sistemą, kadangi šiemet jau mes jau taip oficialiai startavom su ja, kad nereikia stengtis ieškoti būdų apeidinėti tos sistemos arba išvengti kažkokių tai pažeidimų, nes sistema mato, sistema identifikuoja, o turbūt reikia visiems stengtis kurti, klestinti kraštą kartu. Ačiū labai už dėmesį.